Klausimas. Kodėl mergelė Marija, Jėzaus Kristaus motina, nėra gerbiama šiandien visose krikščioniškose bažnyčiose? Atsakymą norėčiau pradėti, kad viduramžiais katalikų bažnyčioje mergelė Marija, Jėzaus Kristaus motina, buvo išaukštinta, ji buvo padaryta, jai buvo suteikta padėtis, kuris smarkiai pranoko bet kokio tikinčiojo žmogaus padėtį ir ji buvo prilyginta trejybei. Ir taigi tada bažnyčia teigia, kad mergelė Marija buvo be nuodėmės, ta prasme, kad ji irgi gimė be nuodėmės. Taip pat buvo mokoma nuo bažnyčios sakyklų, kad mergelė Marija buvo ir išliko nekalta, jinai tiesiog pagimdė Jėzų Kristų, bet iki to buvo mergelė buvo nekalta ir po to išliko nekalta ir daugiau neturėjo nei vaikų, nei aišku jokių intimų santykių su vyru. Lygiai taip pat tiek katalikų bažnyčioje, tiek rytų ortodokso bažnyčiose ir kitose bažnyčių atšakose buvo išplatinta dogma ir buvo jie tikima, kad mergelė Marija po mirties buvo paimta kūnų į dangų. Šita idėja buvo labai smarkiai vystoma nuo 12 amžiaus, jinai tapo tokia visuotinai priimtina bei populiaria. Ir taip pat toliau mergelė Marija buvo vadinama užtarėja. Taigi bažnyčia mokė žmonės, kad mergelė Marija yra moteriška užtarėja, moteris užtarėja, kur yra danguje, ir jinai užtarė krikščionis prieš savo sūnų Jėzų Kristų, ta prasme, kad jis ant jų nerūstautų, užtarinėjo juos, o Jėzus Kristus užtarė mūsų visus tėvo akivaizdoje. Ir pasirodo, kai bažnyčia mums pasakojo, kad mes turime danguje du dangiškuosius užtarėjus. Viskas būtų gerai, tik vienintelė problema šventajame rašte tokių faktų neįmanoma surasti, nei patvirtinti. Ir taigi Martinas Liuteris pradėjęs reformaciją nutarė grąžinti bažnyčios mokymus prie Dievo žodžio. Ir visa tai, ką kalba bažnyčia, visos tradicijos, visi papročiai ir ypačiai, jeigu jie netitinka Dievo žodžio, buvo laikomi netiesa. Tuo remdamas ir reformacija pradėjo daryti darbą, kuri grąžino Dievo žodžio tiesą į jo vietą, taip sakant, atskyrė tai, kas yra Dievo žodžio tiesa, nuo to, kas yra laikoma tiesa, bet nėra tiesa pagal Dievo žodį. Taigi noriu pasakyti, kad krikščionybės istorijos bėgėje yra labai daug, nepaprastai daug žmogiškų mokymų ir tradicijų, kurie buvo prilyginti Dievo žodžiui, nors jų negalima pagrįsti Dievo žodžiu. Taigi siūlyčiau, jeigu mes norime žinoti tiesą ir jeigu mes Dievo žodį laikome tiesą, siūlyčiau visus tos dalykus, apie kuriuos dabar pakalbėjome, patikrinti Dievo žodžio tiesoje. Pažiūrėkime, kągi Dievo žodis apie juos kalba. Nepriklausomai nuo to, patinka jie mums ar nepatinka. Nepriklausomai nuo to, ar mus visą gyvenimą taip mokė tikėti ar nemokė tikėti. Pažiūrėkime Dievo žodį gerai. Taigi pirmas teiginys, kad mergelė Marija buvo be nuodėmės, kad ji pati buvo be nuodėmės, ji buvo nenuodėminga. Rašte to nėra. Tokio teiginio rašte pagrįsti neįmanoma. Vienintelis žmogus, kuris gyveno žemėje ir buvo be nuodėmės, buvo Dievo sūnus Jėzus Kristus. Viskas, vienintelis. Raštas aiškiai sako, kad visi nusidėjo ir stokoja Dievo garbės. Jų tarpe, visi šitame tarpe yra ir mergelė Marija. Taigi visiems žmonėms, kurie nusidėjo, reikėjo gelbėtojo, nes joks žmogus iš savo nuodėmių pats išlysti negali. Mergelė Marija irgi reikėjo gelbėtojo ir ji tai pripažino. Luko pirmame skyriuje mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Taigi mergelė Marija sako, štai mano dvasia džiaugiasi Dievu mano gelbėtoju, man reikia gelbėtojo, kuris išgelbės mane iš mano nuodėmių. Sekantis teiginys, kad mergelė Marija ir liko mergelė ir po to, kai pagimdė Jėzų ir ta prasme nepažino vyro. Raštas apie tai irgi nekalba. Po to, kai gimė Jėzus Kristus, jie su Juozapu dar turėjo vaikų. Mato pirmas skyrius apie tai kalba. Ten aiškiai pasakyta, kad Juozapas nepažino Marijos, ta prasme neturėjo intimaus santykio su ja, kol jinai nepagimdė Jėzus Kristus. Mato 13:55. Argi jis nedailidės sūnus? Argi jo motina nesivadina Marija, o Jokūbas, Jozė, Simonas ir Judas, argi ne jo broliai ir jo seseris, argi jos ne visos pas mus, iš kur jam visa tai? Taigi mes matome, kad Jėzus pasirodo turėjo daug brolių ir sesių. Ir jų visų buvo ta pati mama, Marija.
Tiesiog Jėzus buvo Dievo sūnus, jis ne iš Juozapo gimė, bet gimė iš Dievo per mergelę Mariją. Ir štai jis dar turėjo brolių ir sesių, kurių tėvas buvo Juozapas, o mama buvo Marija taip pat. Yra bandoma sakyti, kad tai buvo jo pusbroliai, kad tai buvo netikri broliai ir sesės, bet aš jums sakau, raštu to grįsti neįmanoma. Taip pat idėja, kad mergelė Marija užtarė mus prieš savo sūnų Jėzų Kristų, mus tikinčiuosius ir visus žmonės. Pirmas laiškas Timotejui aiškiai sako, kad yra tik vienas Dievas ir vienas užtarėjas, vienas tarpininkas tarp Dievo ir žmonių, Jėzus Kristus. Tarpininkas ir užtarėjas yra vienas. Taigi pati ta idėja, kuri yra kažkaip labai seniai pristatoma ir žmonės yra su jo pažįstami, kad yra tokia va danguje užtarimo grandinė, kad yra hierarchija, kurios neperšoksi, kad pirmiausia prieš Jėzų Kristų Jėzaus akivaizdoje tave užtarė mergelė Marija, o po to Jėzus užtarė tave tėvo akivaizdoje. Rašte to nėra, tai yra žmonių išsigalvojimai ir tradicijos. Dievo žodis mums to nekalba. Jėzus Kristus yra tobulas ir visa, ką jis daro, yra tobula. Ir tai, ką jis daro, jam labai gerai sekasi, suprantate? Jam viskas sekasi. Jis yra tobulas tarpininkas tarp Dievo ir žmogaus, jam nebereikia jokios pagalbos. Jis puikiai susitvarko su savo darbu. Prie jo darbo nereikia nieko pridėti ir nieko iš jo atimti negalima. Jėzaus Kristaus darbo, kaip tarpininkai ir užtarėjo, daugiau negu pakanka. Štai kodėl Marijos nereikia garbinti, kaip Dievo. Aišku, yra už ką ją gerbti ir mes turime ją gerbti, kaip ir daugelį šventųjų. Marija yra nuostabus tikėjimo, pasitikėjimo dievų pavyzdys. Jis yra nuostabus ir sektinas. Bet jos garbinti negalima ir nereikia, kadangi vieną dievą reikia garbinti. Jai melstis nereikia, kadangi ji nėra dievas ir jinai neatsako į žmonių maldas. Kreiptis pas ją užtarimo nereikia, kadangi užtarėjas yra Jėzus Kristus. Ir jeigu šiandien žmonės, sakysime, meldžiasi Marijai, prašydami išminties, ten sveikatos, nežinau, pagalbos kažkokios, žinote, ką Marija atsakytų? Ji parodytų ir Jėzų ir sakytų, jo, klausykite. Ji pasakytų tą patį, ką pasakė tada tarnams Kanos vestuvėje. Jo, klausykite, ką jis sako, tą ir darykite. Štai koks yra patarimas. Ir tas patarimas yra aiškiai parašytas rašte. Jėzaus reikia klausyti, ką jis sako, tą reikia daryti. Dar kartą galiu įterpti, kad Jėzus yra ir Dievo žodis. Jo klausykite ir ką jis sako, tą ir darykite. Klausimas iš klausytojų. Sakykite, o kaip man būti tokiai pat užtikrintai Dievo pažadu, kaip buvo užtikrinta Marija? Ačiū už klausimą. Žinote, aš manau, viskas priklauso nuo to, vat į ką mes sutelkėme dėmesį. Jeigu jūs nesiblaškysite, jeigu jūs pasakė Dievas ir vat tam save ir atskirsite ir negalvosite, o jeigu, o kaip, ir dar kokių 15 variantų, vat svarbu, kaip sufokusuotas jūsų dėmesys į ką ir nukreiptas. Vat tai duoda, jeigu būtų užtikrintam ir sukoncentruotam. Ir čia yra tai, ką raštas vadina, jeigu tavo akis yra sveika, tai yra vientisa. Kalbam apie tai, į ką yra nukreiptas tavo dėmesys. Ir aš manau, kad Marija va buvo tokia, į jos dėmesys buvo nukreiptas į Dievo pažadą, į Dievo žodį, jinai nesiblaškė. Nes aš manau, kad jeigu jį būtų pradėjusi, kaip čia dabar, niekada gi to nebuvo, o ką pasakys tėvai, o jos puikiai pasakysi, o kas bus, o kaip atrodys, o kas gali būti. Jeigu tu pradėtum svarstyti visas tas galimybes ir tos variantus, kaip gali kažkas neįvykti ir kaip gali būti blogai, tai vagi iš tavęs tikėjimą, tai pavagia tavo dėmesį, tu negali būti sukoncentruotas į tą pažadą, į tą žodį, kurį gavai. Ir mūsų gyvenime visą laiką tai būna. Jeigu tu sakysime, gauni pažadą iš Dievo, taip turi pažadą iš Dievo. Pasirinki juo tikėti. Jeigu tu sau palieki daug galimybių, kodėl tas pažadas gali neįvykti ir pradė apie jas galvoti, įsivaizduoti, sukti scenarius. Jeigu bus taip, tada neįvyks. Jeigu bus anaip, vėl neįvyks. Visi tie dalykai silpna tave, supranti. Jie išsiurbia iš tavęs tą dėmesį ir tikėjimą, tą proto sukoncentravimo būsną, kuri yra reikalinga. Pasakysiu dar kartą. Apie kuo mažiau nesėkmės galimybių tu galvoji, tuo labiau užtvirtintas ir įsitvirtinęs Dievo pažadu esi. Tuo labiau esi nepajudinamas ir įtvirtintas. Raštas aiškiai sako, kad jeigu žmogus prašo, tegul nebejoja. Nes žmogus abejojantis yra toks dvisielis, kaip jūros banga. Vieną kartą galvoja taip, kitą kartą galvoja taip. Ir sako, toks žmogus tegul nesitiki, kad ką nors gauna.
Man atrodo, visi žinote šitą situaciją. Yra kažkoks pasirinkimas, kažkokia galimybė. Šiuo atveju jūs klausite apie Dievo žodį ir Dievo pažadą. Ir jūs galvojate dar, va, yra 3, 5, 10 galimybių, o jeigu bus taip, o jeigu bus anaip. Ir sak, jūs tada esate dvisielis, jūsų siela blaškosi, jūs nepastovus kaip jūros bangos. Vieną kartą aukštyn, kitą kartą žemyn. Ir sako, toks žmogus, nu ką jis gali gauti? Aš jums siūlyčiau, jeigu turite žodį iš Dievo, jeigu radote pažadą, susikoncentruokite į jį. Tiesiog nesvarstykit visų tų galimybių, kurios jums sako, o gal neįvyks, o jeigu bus taip, o dėl to bus blogai. Tiesiog uždarykite tam ausis ir duris, gerai? Klausimas. Sakykite, ar laiško romiečiams 14.3 eilutė, sakysime, kuris valgo, ten neniekina nevalgančio, o kuris nevalgo, ten neteisina valgančio, nes Dievas jį priėmė. Kas tu toks, kad drįsti teisti kito tarną, ar jis stovi ir krenta tai savajam viešpačiui? Vienas išskiria vieną dieną iš kitų, o kitas kitam jos visos vienodos. Kiekvienas tebūnie įstikinęs pagal savo išmanimą. Sakykite, prašau, ar tai tinka ir būtent vat kalėdų šventimui, nes vieni krikščionys švenčia kalėdas, kiti nešvenčia. Ačiū už klausimą. Žinote, šventajame rašte yra dalykų, kuriems jie nėra aiškiai išsakyti. Jie nėra išsakyti kaip taisyklė, kaip kažkokia va tokia dogma. Ir mes juos vadiname tokiais dalykais, dėl kurių galima pasirinkti. Aš manau, kad laiškas romiečiams apie tai ir kalba, sako, priimk žmogų, kuris yra silpnas, ta prasme, kuris nėra kažkur įsitikinęs, ir nesiginčykite dėl visokių nuomonių. Matote, raštas kalba, kad gali būti nuomonės, kurios yra galimos, kurios yra leistinos, kurios neprieštaroja šventojo rašto tiesoms, aiškiai apibrieštoms bei išreikštoms. Ir tais laikais, kai šitą laišką rašė apaštalas Paulius, sakysime, skirtingos nuomonės buvo dėl tokių dalykų. Vat yra tokia mėsa, tokios rūšies mėsa. Ar ją galima valgyti, ar jos valgyti nereikia. Ar čia jau ir nuodėmė, jeigu mėsą valgom. Vat yra mėsa, kuri buvo paukota stabams. Ir kadangi jos liko po paukojimų, jie visada parduoda turguje ir visi žmonės ją perka ir valgo. Ar mes galime valgyti tą mėsą? Ar tai yra nuodėmė, jeigu mes valgome tą mėsą? Ar mes dalyvaujame tokiu būdu demonų garbinimuose? Ar viskas yra pašventinama Dievo žodžiu ir malda? Vat tokie klausimai kilo tada. Lygiai taip pat klausimas. Kokią dieną mes turime garbinti Dievui? Ar tai turi būti sekmadienis ar šeštadienis? Ar viena diena yra svarbesnė už kitą? Ar vienos dienos yra šventesnės, o kitos mažiau šventos? Taigi noriu pasakyti, kad ir šiandien pas mus yra va tokių dalykų, dėl kurių mes turime skirtingų nuomonių. Ir aš noriu pasakyti, kad mums nereikia ginčytis dėl nuomonių, jeigu tie dalykai, dėl kurių mes turime tos skirtingas nuomonės, nesikerta, neprieštarauja Dievo žodžio tiesai, tai yra tam, ką Viešpats Kristus padarė ant kryžiaus. Sakysime, va yra klausimai, ar reikia švęsti kalėdas, ar nereikia švęsti kalėdas. Ar galima dėti dovanos peglutę? Yra krikščionis, kurie ten jums, kaip sakant, iki pamėlynavimo aiškins, kad tai yra pagonybė, kad jeigu yra glutė namuose ir tu vaikui padedi dovaną, tai iš tikrųjų yra demonų garbinimas, kuris turi gilę šaknis ir taip toliau. Kiti krikščionis sako, ir kas tokio, čia yra tik tradicija, čia yra šiaip kažkas, kas sujungia šeimą, yra progas susirinkti kartu ir pradžiugina vaikus ir kai aš padedu paglutę vaikučių į dovaną, aš tikrai negarbinu jokių ten pagoniškų protėvių dievų, aš apie jos net negalvoju. Panašiai žmonės kalba, ar galima eiti į, ta prasme, žiūrėti filmų. Vienis kis taip, aišku, su šeima mes galime praleisti laiką, kitis kis nesąmonės, ko jūs mokote vaikus, tose filmuose yra visko ten, ko nereikia žiūrėti. Taigi noriu pasakyti, kai yra va, visi tie klausimai, kurie nėra tiksliai apibrėžti rašte, pavyzdžiui, šventajame rašte nėra pasakyta, nedėkite po eglutę dovanų. Jeigu tai būtų pasakyta, aš galbūt jų ir nedėčiau. Arba kažkokie panašūs dalykai. Aš suprantu, kad tais laikais, kai buvo parašytas šventasis raštas, daugelio kažkokių tai dalykų ir kultūrinių, jų net nebuvo, bet nežiūrinti tai. Mes galime turėti savo nuomonę, svarbiausia, kad jinai nesipriešintų Dievo žodžio tiesai ir nesikirstų su mūsų sąžinė. Bet matote, va čia reikia atkreipti dėmesį, kad sako, nesiginčykite dėl nuomonių. Jeigu, sakysime, tavo atveju sąžinė tau neleidžia, va draudžia daryti vieną ar kitą dalyką, dalyvauti vienose ar kitose dalykuose, viskas tvarkoja, tu taip ir elkis, bet tau nereikia vaidinti šventosios dvasios ir kištis į kitų žmonių gyvenimus. Niekada gyvenime, prašau, neneškia glūtės kalėdinės į savo namus, nes tu mokai savo šeimą pagoniškų dalykų ar dar ką nors. Jie turi šventąją dvasę, jie turi Dievo žodžio pažinimą, jie turi savo pačių sąžinę, tegul jie daro patys sprendimus. Ir man patinka toks teiginys, kurį neprisimenu, kas pasakė, kad
krikščionybė turi susitarti tikėjimo pagrinduose, ta prasme, va tose dalykuose negali būti jokių prieštaravimų ir ginčių. Reikia žinoti, kas yra mūsų tikėjimo pagrindai, kas yra tie stulpai, ant ko stovi tavo tikėjimas ir va tose dalykuose viskas turėtų būti aišku. Va ten nereikia turėti skirtingų nuomonių, suprantate, ten yra taip ir amen. Tai reiškia, kad mes visi nusidėjome ir stokojome Dievo garbės, kad mes patys negalėjome išsigelbėti. Tai reiškia, kad mes išgelbėjimą įgyjame tikėjimu per malonę, tikėdami tai, ką Dievas padarė, ne dėl savo gerų darbų. Tai reiškia, kad mes suvokiame, ką Jėzus Kristus padarė savo mirtimi ant kryžiaus, kas įvyko tuo metu, kai jis buvo palaidotas, ką atliko jo prisikėlimas asmeniškai dėl mūsų. Mes turime tai žinoti ir tame stovėti tvirtai. Čia ginčių negali būti jokių. Čia savo nuomonių nebereikia, joms čia vietos nėra. Mes turime suprasti, kas yra šventoji dvasia, savo tapatybę Jėzuje Kristuje. Vat šitais dalykais savo nuomonių turėti nereikia. Taigi, esminėse dalykuose tikėjimo tiesose turi būti susitarimas ir vienybė, bet dalykuose, kurie nėra esminiai, yra laisvė pasirinkti. Ir ta laisvė apsprendžia kiekvieno žmogaus sąžinę. Ir visa tai turi vainikuoti meilę, nesavanaudišką meilę. Taigi, dar kartą pasakysiu, kiekvienas tikintysis privalo suprasti, ko jis tiki. Jis turi žinoti, kas yra jo to tikėjimas, stulpai ir pagrindai. Ir ten tavo nuomonė negalioja. Ten yra Dievo nuomonė, kadangi ten Dievo tiesa yra aiškiai apreikšta. Va tos dalykus reikia žinoti ir išsiaiškinti jų laikytis. Kitose dalykuose, kur Dievo žodis, apie kuriuos Dievo žodis nesako aiškiai, galima turėti skirtingas nuomonės, bet reikia klausyti sąžinės, taip? Ir klausyti šventosios dvasios. Ir labai svarbu, negalvokite, kad jums yra duota teisė reguliuoti kitų žmonių gyvenimus gerai. Jeigu tu, sakysime, dėl tų pačių kalėdų, jeigu tu šventi namuose kalėdas, o kitas nešvenčia, nereikia nieko jam aiškinti. Ta prasme, arba jeigu tu nešventi ir tu esi įsitikinęs, kad to daryti nereikia, bet šitas klausimas nėra aiškiai prašytas šventajame rašte, nereikia, kaip sakant, eiti pas draugus ir kaimynus ir mėtyti kalėdinės eglutės iš jų namų. Klausimas. Šventajame rašte nekarta yra minima, kad Jėzus Kristus yra Dovido sūnus. Kodėl tai yra svarbu? Mato evangelijos tema yra Jėzus Kristus karalius. Evangelistas Matas atskleidžia mums Jėzų Kristų kaip karalių, kaip Izraelio karalių. Štai kodėl būtent Mato evangelijoje Jėzaus Kristaus ta genealoginė linija nueina iki Dovido, nes Dovidas yra Izraelio karalius. Pats tas, nu kaip mėgimiausias, mylimiausias, pažadėtas karalius. Štai kodėl ir pasakyta, kad iš Jesės to bus atžala, Jesė buvo Dovido tėvas, tarpsime, kad iš Dovido namų ateistas tikras Izraelio karalius. Ir tai yra vat įrodymas, žodžiu, kadangi jis yra iš Dovido, Jėzus kilęs iš Dovido namų, tai jis turi pilną teisę būti Izraelio karaliumi, kad jo titulas yra teisėtas, nes jis yra Dovido sūnus. Klausimas, sakykite, kiek metukų buvo Jėzui, ar jis buvo tikrai kūdikėlis, kai atėjo vatė išminčiai iš rytų ir jį pašlovino ir atnešė tas nuostabias dovanas? Ačiū už klausimą. Matote, kartais, žinote, va tos visos krikščioniškos atvirutės ten kalėdinės, kurios piešia išminčiai, ateina pas kūdikėlį Jėzų. Yra tiesiog gražus paveiksliukas, bet jis netitinka rašto tiesos. Taigi pažiūrėkime, ką žodis kalba. Taigi paskaitykime Mato evangelijos antrą skyrių. Jėzui gimus Judėjos Betlėjuje, karaliaus Erodo dienomis, štai atkeliavo Jeruzalė išminčiai iš rytų ir klausinėjo, kur yra gimę žydų karalius. Mes matėme jo žvaigždę rytuose ir atvykome jo pagarbinti. Tai išgirdęs karalius Erodas labai sunerimo su juo ir visa Jeruzalė. Ir taigi visose tose gražiose tradicinėse kalėdų atvirutėse mes matome, kad štai pas kūdikėlį Jėzų ateina trys išminčiai, kodėl dabar trys? Aš manau, tas skaičius 3 buvo pasirinktas, kadangi rašte yra paminėtos 3 dovanos, taip? Auksas, smilkalai ir mira. Bet niekur neparašta, kad karaliai, atsiprašau, karaliai išminčiai buvo būtent 3. Bet matote, raštas kalba, kad jie turėjo karavaną. Karavanas keliavo vat, iš tos tolimos kažkokios rytų šalies. Ir iš tikrųjų, sako, visas miestas sunerimo, visas miestas sujudo. Žinote, jeigu atvyktų 3 žmonės, 3 vyrukai, visas miestas nesunerimtų. Ten buvo virtinė, eisena, karavanas. Buvo dėl ko sunerimti, tai buvo įvykis mieste. Ir karalius Erodas pamatęs, kad visas karavanas atvažiuoja su turtais ir dovanomis, ieškodamas gimusio karalio už tai dėl ko Erodas ir sunerimo. Suprantate, jeigu ten būtų vienas, du žmogeliai iš kažkur išlindę, kažką čia daro, o dabar ateina karavanai, jie ateina pas tą kaip pas karalių. Jie ateina iš tolimo šalies pagarbinti, tai yra rimtas dalykas.
Taigi, tai išgirdęs karalius Erodas sunerimo. Aš jums pasakau sunerimą, nes buvo dėl ko sunerimti, o su juo ir visa Jeruzalė, visas miestas. Taigi, karalius sukvietė visus tautos aukštuosius kunigus bei rašto žinovus ir teiravosi, kur turėjęs gimti tas Kristus. Tie jam atsakė, Judėjos Betliejuje, nes taip pranašo parašyta. Ir tu, Judo žemės Betliejau, anaip tol nesi mažiausias tarp Judo valdovų, nes iš tavęs išeis valdovas, kuris ganys mano tautą Izraelį. Tada Erodas slapčia, pasikvietęs išminčius, sužinojo iš jų apie žvaigždės pasirodymo metą. Ir taigi norėčiau atkreipti dėmesį, kad, suprantate, turėjo praeiti laikas. Ir jie ne per 5 minutes atvyko, buvo laikas, kol jie atkeliavo. Ir aš pasikartosiu, tai buvo karavanas, tai buvo artimiai rytai, tai buvo dykumos, tai nebuvo mašina ir lėktuvas, tai užėmė laiko. Ir rašto tyrinėtojai kalba, kad va, ta kelionė turėjo užimti kažkur apie 1.5 metų, kol jie atvyko pagarbinti to karaliaus su savo to nuostabiu karavanu. Taigi tada Erodas, siūsdamas į Betliejų, tarė, keliaukite ir viską kruopščiai sužinokite apie kūdikį. Radę praneškite ir man, kad ir aš nuvykęs į pagarbinčiau. Savaime suprantama, kad karalius Erodas nesiruošė garbinti kūdikio, čia ir buvo toks pretekstas tam, kad kažkas praneštų, kur tas kūdikis iš tikrųjų yra. Tas, pas kurį iš kažkur atkeliauja išminčiai jo pagarbinti. Jo konkurentas. Išklausę karaliaus, išminčiai leidosi kelionėn ir štai žvaigždė, kurią jie matė rytuose, traukė pirmą, kol sustojo ties ta vieta, kur buvo kūdikis. Išvydę žvaigždę, jie labai džiaugiasi. Ir sako, įžengę į namus, jie pamatė Mariją, Juozapą, kūdikį. O kaip pas mus nupešta atvirutėse? Jie ateina į tą tvartelį, kur gimė Jėzus tiesa, su visais tais gyvūnėliais. Ir ten paskaitai jie pamatė tą vaiką ir graikiškas čia žodis apibūdina vaiką, kuriam yra 2-3 metai, ne tik gimusi kūdikį. Taigi jie tada jį pagarbino, atpažino, kad čia yra tas, kurio jie ieškojo, atidarė savo dovanas, paliko jiems auksą, smilkalus ir mirą. Ir mes skaitome, kad sapne Dievas jos įspėjo negrįžti pas Erodą. Ir tai yra nuostabu. Kaip jie girdėjo išminčiai Dievą, kaip atpažino jo vedimą, kad surastų, gimusi Mesiją, lygiai taip pat Viešpats jiems kalbėjo sapne ir įspėjo negrįžti, nebepasakyti Erodui, va tos vietos, kur yra gimęs karalius, bet jie grįžo namo. Taigi šitą istoriją mums kalba, kad, žodžiu, išminčiai suranda Juozapą Mariją ir Kristų ne tvartelėje, bet name, jie gyvena name, ir kad kūdikis yra jau nebe kūdikis, jis yra va toks 2-3 metų vaikiukas. Man vis laikai kildavo klausimas, kasgi buvo tie išminčiai? Tie išminčiai buvo, kaip sakant, būtent išminčiai, tų laikų išminčiai, tai buvo tokie, tie, kurie sekė ir tyrinėjo žvaigždes, filosofai. Jie atvyko iš rytų, o į rytus nuo Jeruzalės būtent buvo Babilono imperija. Ir vis laikai įdomus klausimas, nu tai kaip dabar tie išminčiai, žodžiu, tie žvaigždžių tyrinėtojai susigaudė? Vat, kad bus ta žvaigždė ir kaip ta žvaigždė atrasti ir kad ta žvaigždė pažymės, kur gimė pasaulio karalius. Žinote, jie tai sužinojo iš Danieliaus, iš pranašo Danieliaus, kuris ilgus metus buvo ir tarnavo Babilono imperijoje ir jis, kaip sakant, tarnavo 4 karaliams. Ir buvo žinomas išmintim. Danieliaus knygo aiškiai pasakyta, kad karalius suteikė Danieliui poziciją, kuris vadovavo visiems Babilono šalies pripažintiems oficialiai išminčiams. Jis buvo, kaip sakant, išminčius virš išminčių. Išminčių viršininkas. Taigi, Danielius, pranašas Danielius, vadovavo to meto valstybės masteliu pripažintiems tiems išminčiams ir filosofams ir astronomams ar astrologams. Ir aiškino jiems pranašystės. Jisgi pats buvo Dievo pranašas. Jis aiškino jiems raštus. Ir Danielius gyveno tais laikais, kai Tora, 5 knygė Mozės jau buvo parašyta, Danielius puikiai jie žinojo. Ir skaičių knygoje, kai pranašas Balaamas pranašauja, neprakeikia, bet laimina Izraeliais ir sako tokius žodžius, aš matau jį, bet ne dabar, aš matau jį Mesiją, bet ne dabar. Žvaigždė pakils iš Jokūbo ir skeptras iš Izraelio. Taigi buvo pranašystės, kurios kalbėjo, kad pakils žvaigždė, bus žvaigždė, kuri simbolizuos karaliaus gimimą.
Ir mes žinome, kad kai, žodžiu, išminčiai pabėga, pasprunka ir nepraneša karaliui Erodui, kad visgi aptiko tą gimusi karalių, kurio ir ieškojo. Ir po to karalius Erodas, ieškodamas kūdikio, išleidžia statymą, kad reikia užmušti visus berniukus iki 2 metų amžiaus. Taigi, manyčiau, būtų teisinga išvada, kad Jėzui tada buvo apie 2 metukai, kai išminčiai jį surado kažkur. Ir jis būtent įsakė žudyti visus vaikus, berniukus, kurie gimė tada Betlėjoje, nes pranašystė kalbėjo apie tai, kad tas, kad būsimas Izraelio karalius, kurio taip bijojo Erodas, turi gimti Betlėjoje. Bet mes žinome, kad tada Jėzaus gi nebuvo Betlėjoje, nes 8 dieną jis turėjo būti apipjaustytas pagal tradiciją. Ir 40 dienų turi praeiti, kol mama yra po gimdymo rituališkai apvaloma. Ir po to jis yra nunešamas į šventyklą ir ten jį sutinka Simonas ir Ona. Ir Simonas sako, štai, vat, aš dabar matau Izraelio išgelbimą ir pranašė Ona, taip laiko Jėzų ant rankų. Ir sako, kad po visų tų dalykų, po viso to apsilankimo šventykloje, tai yra Jeruzalėje, jie grįžta į savo gimtąjį miestą į Nazaretą, taigi ne į Betlėjų. Taigi, išminčiai iš rytų sekė žvaigždę, jie sekė iki Betlėjaus, po to žvaigždė dingo. Ir po to, kai jie vėl pradėjo ieškoti va to vedimo, žvaigždėjus nuvedė į Nazaretą, ten, kur buvo gimęs Jėzus, bet ne į Betlėjų. Ir man atrodo, tai taip panašu į mūsų gyvenimą. Mes kažkaip sekame Dievų, klausome Jo iki kažkokios vietos, o paskui pradame klausyti žmonių, ką žmonės sako. Ir Dievo vedimas, Dievo balsas dingsta. Ir kai mes vėl išgirstame, va, nukreipiame savo ausis, klausomės Dievo balsą, Jis mus nuveda ten, kur mes ir turime būti. Ir ta vedimo ir ta vieta gali būti skirtinga nuo to, ką mums žmonės sako.